draugai. Video numeris 2. Ir šiandien noriu pakalbėti su jumis apie tokį verslą kaip lentpjūvė, medienos gamyba, medžių gal pjaustymas. Taip pat įterpsiu, kadangi visgi tai buvo senai, kažkokio ypatingo aš neprisimenu, bet apie tai noriu papasakoti. Sudėtinga, aišku, kalbėti man iš dabartinės, ką aš suprantu apie verslą, visgi tai buvo ten prieš 20 metų su viršum. Taip pat apie eksportą medienos į Europą. Taigi, Kaliningrado srity buvom, nežinau, kaip pasakyti, turėjom, nu tai aišku, su tėvu dirbau, nes buvau jaunas. Man buvo gal metų 20 su truputuku, kažkas panašaus. Ir man jis dabar, aišku, joka kelia, kaip mes pradėdavom verslus daryti. Ir be abejo, šiam laikmetį dabar taip negalima daryti. Jokios rinkos analizės, jokios statistikos apie potencialius klientus, perkamoji galia arba kaip mes juos rasime. Tiesiog kažkur pakalbi, kažkur išgirsti ir nusprendi daryti tokį verslą arba gauni medieną ir galvoju, gausiu, pažįstu, kas pjauna medžius, man parduos, aš supjaustysiu ir parduosiu, nes mačiau, kad geras uždarbis. O tai buvo darėme verslai. Tam akmens amžiui gal gelbė tai, kad iš tikrųjų visi taip darė, buvo toks šiek tiek iš tikrųjų kapitalizmo ir to verslumo nebuvo, jau visi dažniausiai didžiulės procentas žmonių tiesiog dirbdavo darbus, tos dabar vadinamus samdomus ir tu jau kai kažką sugalvoji, išsinamoji ar lentpjūvę, arba nuperki, arba tampi partnerium ir tu jau gali užsidirbti pinigų. Tas verslas buvo nu visiškai jokingas iš šios pozicijos žiūrint, aš kaip dabar galvoju, tai nu tikrai, aš nesivaizduoju. Jis negalėjo net ir pavykti gerai, nes turbūt tai tikrai turėjo tik pasisekti, kito atsakymo nerasė ir prasidėjo viskas paprastai. Kažkas kažkur pasakė, kad gali gauti medienos, būtent gauti, ja, pristatyti, atvežti, kurią reikėjo supjaustyti. Ir kadangi buvo ir klientų, kurie nupirktų. Nu, tai yra mediena lentos, kurie pjaunamos pagal tam tikrą matmenis, į namus, grindims, kažkas durims, kažkam spintelėm. Tai yra pjaustyti pagal užsakymus. Nu ir čia, aišku, prasidėjo linksmybės tokios, kur susidarė su realybė. Su realybė tokia, kad nu, man, aš pasakau kaip anekdotus, kurie, aišku, nėra labai linksmi, bet kaip anekdotus, kada aš susipažinau savo gyvenimą, kai buvau jaunas, kuris vis tiek buvo ugdomas vis tiek tėvų, atsakomybės, disciplinos, drausmės, už ką aš labai dėkingas ir toj šaliai, kur aš gimiau ir gyvenau, visgi, kaip bebūtų, čia Lietuvoje yra tvarka gera, čia yra gera gyventi. Ir susidariau su visiškai neatsakomybės žmonių. Absoliuti, totali, nežinau, gyvenimo beprasmybė. Kada pas tave dirba, nu iš tikrųjų atrodo, kad nu, tas meistras ar tas stalius, jis nu, turėtų būti jau kažkoks, bet visi nu, tiesiog praktiškai gerintis, dekadoniai, tinginiai, kurie dirba tik tai iš po bizūno. Ir ta totalinė atsakomybė, aišku, mane šokiravo. Tiesiog šokiravo ir aš prisimenu iki šiol keletą įvykių įdomių. Tokių, kurie galbūt kitus žmonės ir stabdo eiti verslą, kurti savo, nes, sako, žmonės yra kvaili, žmonės yra neatsakingi, žmonės vagia, nelaisilaiko žodžio. Taip, draugai, visi, kas norėtų sinti verslų, labai mano šitas projektas, pasakoti apie tas patirtis labai naudingas, nes jeigu jūs tai negazina, tai jums pavyks. Jeigu ir tai daug kas aš pasakosiu negazins. Pavyzdžiui, pirmas įvykis tai toksai, kad žmogus nu, girtas atėjo į darbą, aš nesėdėjau tam darbe, tiesiog atveždavo medieną. Jis turi išpjaustyti pagal tam tikros matmenis, be abejo darė klaidas, kreivai nepamatodavo, netikdavo, sugadindavo mūsų medieną. Va taip prašau, gali ir nepavykti. Sugadins ten 10 kubometrų medienos ir jūs minuse. Iš to minuso, iš to nuostolio jūs turit išeiti, tarkim, mėnesį. Mėnesį išėjot, jau kažkaip ant jau savikainos, girdas atėjo darbą, nusipjovė pirštą. Važiavo siūti ir taip toliau. Nu, komedija, ne, nes girtas. Nešė atsakomybė. Dabar, jeigu tai būtų įvykis toks, tai įmonė atsako ten draudimai ir baudos ir taip toliau.
Kaip tai sukontroliuoti? Nu, mes kamerų nepastatysi, tai yra laukia, sandėlis, ten mediena, aiškas, nu, medžiai, jo, be šakų, be nieko guli, laukia, kada jos supjausis. Po to priimėm kitus žmonės. Nu, čia vyko, manau, koks laikas, gal kokio apie 8 mėnesius. Poreikis medienos supjausitas buvo didžiulis, tada Kaliningrado miestas, kaip pats Kaliningradas, Kaliningrado sritys, statėsi stipriai. Ir buvo didžiulis poreikis. Ir buvo problema suorganizuoti tuos darbinius procesus. Dabar, kai mes pažiūrime, tai yra angaras, ten yra technologijos, ten ekranai, galim statyti kompiuterizuotai, ten yra infrarodiniai davykliai, kur net yra dabar technologijos, kad ir piršto negali nusipjauti, nes yra visokios apsaugos, kada pats pjūklas sustoja. Tada tai buvo laukia, stovėjo, lyja, nedirbė, įvarai, taip sakant, tą įrangą į sandėlį, jeigu telpa, pjaustai, nu, laukinės sąlygos tiesiog. Uždabris nepasakytum, kad tu ten uždirbėjai ten 500%, taip, gal mokestinė sistema buvo paprastesnė, nebuvo dar reglamentuota tai viskas, bet iš tikrųjų didžiulė patirtis pasirodo taip, žmogus, jeigu žiūri tavo akis ir pasako, nebūtinai jis tai padarys. Jeigu tu jo neprižiūri, nestovi su bizūnu, jisai nedarys, jis gers. Todėl pastoviai vykdavo kažkokios žmogiškos tokios klaidos, kurios tik kažkas nedavežė medienos, nes kažkur pamiršo, užstrigo, pavėlavo, kažkas neužkrovė, kažkas susirgo, sulūžo technika. Pastoviai susidurdavom su nuolatos žmogiškiu tais procesu, tą netvarką. Toliau, po to žmogus darydavo visą laiką klaidas. Klaidas. Nu, tu negali gai stovėti ir kontroliuoti, ar tu pats tą darysi, reiškia, tau reikia gero specialisto. Jis darydavo klaidas. Jis susidarys su tokia, kai tu esi mažą įmonę, tu negali pasamdyti vadovą, nes jeigu tu pasamdysi vadovą ir mokėsi jam pinigus, tau nieko neliks, tu neuždirbsi. Ir va taip, pats kontroliuoti negali. Lentpjūvė buvo už Kaliningrado, reikėjo važiuoti, nu, kasdieną ten nebūsi. Tu tik išvažiuoji, jie prisigeria. Tu esi, jie dirba. Toliau sekantis dalykas, pasamdėm antrą žmogų, galvom bus geriau, tapo dar blogiau. Nes jie prisigėrė ir atvažiavom paklausti, kodėl nepjausto medienos, sako, nėra elektros. O kur elektra nupjovė varinį laidą, ten pusę kilometro, nunešė į supirktuvę metalo spalvoto, jo, pardavė ir tos pinigus pragėrė. Ir tai nulotos. Faktas, aš dabar nesakau niekada, kad kalti kiti žmonės, aš kalbu tik apie tai, kad tai atsitiks su jumis, atsitinka su visais žmonėmis, kurie nemoka atrinkti, nemoka kontrolės procesų suorganizuoti, nemoka sudaryti tokių sąlygų, kad žmogus dirbtų, nevartotų alkoholio, saugotų save, saugos priemonės visos. Tai yra, tai galim padaryti, dabar vyksta pasaulyje, bet be abejo, kokioje Afrikoje ar kažkokioje tokioje trečioje šaly, tai manau, kad vyksta ir iš tikrųjų vyksta tokie dalykai. Nu, medienos, ačiū Dievui, nebuvo pas mus pavogę, bet savizduokite, tai reiškia, gali ateiti į darbą, gali neteiti, tu neveši į darbą, nestovėsi, pastovi lūžo technika, toliau kažkokias traumas fizinės, toliau daro klaidas, blogai nustato, supjausto, pavyzdžiui, 10 medžių, paskui pasirodo, reikėjo ten 2 cm ilgesnių lentų. Reiškia, viską išmėti, nu aišku, bandai rasti, kam parduoti, supjaustai per pusę. Tai yra viskas praradimai. Ir mes taip ir, kadangi nemokėdavom kontroliuotų procesų, nesuprasdom, kas tai yra, praktiškai dirbi, kaip sako liaudiškai tariant, ant savų. Tai yra kažkiek parduodi, čia padengi nuostolius, vėl tu išdirbi, vėl. Ir va toks vat, sukas. Ir aš tą dabar matau, labai dažnai iškart identifikuoju, kad eina pas mane žmogus ir sako, va, aš turiu verslą, dirbu aš, žmona, ten nežinau, kokia nors dukra vyresnioji ir sako, nu ką, uždirba savo atlyginimą, taip. Nemoka sudaryti sąlygų darbuotojams, nepažeisti tų darbinių procesų, tai yra dirbti atsakingai, efektingai, naudingai įmoniai. Tik patys, kai ten yra, tada gali kontroliuoti. Ir mes turėjom tą klaidą, vat, kad jeigu aš pats ten sėdėčiau, kontroliuočiau, viskas būtų gerai. Bet mes turėjom tuo metu dar kitus verslus, aš kuriuos papasakosiu, ten ir maisto prekyba, ir vandens gamyba tokia kaip šaltinėlė šį Lietuvoje irgi turėjo, raigėta tokia buvo. Papasakos irgi taip pat. Tai vat mediena, dabar aš turiu giduoti iš 10 balų sistemoje, jo, skalė, ar dabar tai yra verta daryti. Nu, dabar sąlygos faktas sunkesnis ir marža, tai yra antkainis, marža yra antkainis, mažesnis žymiai. Tada tai buvo be abejo, 2-3 kartus tu gali užsidirbti, jeigu tu moki suvaldytos procesus. Visada turit prisiminti, draugai, kad
Jeigu jūs atliekat kažkokią tai darbą, atliekat kažkokią paslaugą, tai yra esate tarp, sakykime, ten to užsakovų arba tiekėjo, visada kiekvienas darbas apmokamas. Todėl nereikia bijoti gamybinės įmonės, kompanijos, ne, nereikia bijoti logistikos, nes visgi kiekvienas darbas yra apmokamas. Faktas, kad kuo daugiau jūs padarote, tai jeigu, nu, žinote, jeigu sakytume, aš auginu medžius, tada jos nupjaunu, tada jos supjausiu, tada iš jų pagaminu balus ir dar parduodu tiesiai į namus, pristatau dar ir atvežu ir surenku. Tada aš paimu visą verslą į savo rankas. Bet yra daug žingsnių iki to jo paskutinio kliento. Ir mūsų žingsnis buvo be abejo, ne augin medžius, nu, čia aš taip sakau, bet irgi sodina, augina medžius, yra dar tokius. Bet mes kažkas tos medžius mišką pirko, reiškia, pirmas žingsnis, antras žingsnis, pjovė medžius, reiškia, pirkdavo medžius, pjovė ir vežė parduoti, antras žingsnis, trečias, mes, sakykime, supjaustėm, trečias žingsnis, kažkas tai dar ten obliavo, ruošė, gamino baldus, jo, jo kuris žingsnis toliau, tai baldai, lentynos, parketas, duris, buvo pristatomas į parduotuvę, parduotuvės be abejo, tai dar vienas žingsnis, kuriame gali uždirbti. Ir ant kiekvieno žingsnio jūs uždirbat. Ir dabar jūs galite pažiūrėti, jeigu jūs norite susijęti savo gyvenimą su mediena, gamyba, jūs turite suprasti, kad yra kiekvienas žingsnis, kas jums geriausia. Aš turiu, pavyzdžiui, draugus, kurie turi baldų gamybos įmonę, tai jie parduotuviai parduoda tiesiog klientams, taip pat surenka ir taip pat jos gamina. Bet be abejo, jie nepjausto medieną. Nu, kažkiek pjausto, bet jau gauna lentas, užsako. Reiškia, ten tris kokius žingsnius prieš tai praleidžia ir neuždirba tų pinigų. Viską uždirbti neįmanoma, faktas, bet tiesiog jūs turite suprasti ir valdytis jūsų verslo, tai, nu, iš kaip vadinu, tokia struktūra, man labai patinka, kad vat, kas yra struktūra. Todėl dar kartą, reiškia, yra medis, tai yra vienas žingsnis, ne, paskui jį galima nupjauti, parduoti, tada galima supjausti, tada iš jo galima pagaminti kažkokią tai produktą, daiktą, baldą, spintą, duris, tada tai galima pristatyti į parduotuvę, parduotuvė tai nuperka klientus ir dar paskutinis žingsnis yra baldų surinkimo įmonės, kurias samdo, kad surinkt net, atvežti, surinkt, pristatyti, prisukt. Štai kiek yra žingsnių šiame versle, su medžiu. Keista, kad labai retai kas tą supranta, aš dabar kaip pasakiau, dauguma sakys, taigi akivaizdu, bet dėja, jeigu aš paklausiu apie kitą verslą, jūs nežinotumėte to žingsnių, todėl, draugai, visada analizuokite. Ir turite žinoti nuo A iki Z. Nes tada jūs valdote, tai tada jūs žiūrite, kas jums tinka, kas jūs motyvuoja. Pavyzdžiui, kažkas sakys, man patinka pjaustyti medieną ten jau. Super, darykit tai. Kažkam sakys, man norėčiau parduotuvę turėti ir prekiauti tam baldais. Super, kažkas sakytų, aš noriu turėti brigadą, jo, sakykime, daug padalinių po Lietuvą, kurie surinkinėja baldus. Atveža, surinka, ten koreguoja, duoda garantiją. Jūs galite pasirinkti savo tam tikrą nišą net vienam versle. Ir taip reikia matuoti viską. Aš jums duodu tokius instrumentus, kurie vat, per tokią skaudžią patirtį teko patirti ir aš noriu, ką aš darau, kodėl aš sakau, kad tai yra socialinė tokia mano atsakomybė, pasakoti apie verslus, galbūt kažkam aš atrodo toks nerimtas, bet pateikia, kad rimtesnio už mane sunkiau rasti. Su to skaičiumi verslų, su tais visais, tai patirtis daug padaro. Ir aš norėčiau, kad jūs išvengtumės skaudžios patirties, kiek įmanydami. Visų klaidų neišvengsit. Man čia kažkas parašė, aš noriu, kad išvengti jo visų klaidų, neįmanoma. Bet aš galiu sumažinti tų klaidų skaičių. Tai yra labai jau gerai. Pagalvokite, ką reiškia sumažinti. Jeigu jūs eisite nesimokindami savo, nu, sakykime, kaip verslininko arba karjeros, arba nu, tiesiog pinigų uždarbio keliu, ir sakysite, aš viską turiu patirti pats, man nereikia svetimos patirties, kurie sutrumpins mano kelią iki kažkokio tai tikslo. Tai jūs, tarkim, darysite 10 metų, kol pasieksite kažkokio tai ten finansinį uždarbį, gražą, savo kažkokį tikslą. Bet jeigu jūs mokinsitės iš manęs, iš panašių kaip aš, jūs galite padaryti ne per 10 metų, per 3. Verta mokintis, verta. Ir 100% man taip pat padėjo mokintis iš didelių žmonių, ir tai sutrumpina mano kelią į sėkmę. Labai viskas nesudėtinga. Gerai, toliau. Su mediena dar turėjau taip pat tokią įdomų tokią idėją. Ten buvo daugiau galbūt pasamdytas tokio rimtesnių dėdžių. Surasti pirkėją Prancūzijai, nu, bet kur Prancūzijai, nes Prancūzijai daugiausia mokėdavo už palėtinės lentelės. Yra tokie euro palėtės. O kurių būna, vat, veža, pavyzdžiui, jums atveža kažką ir būna tokios lentelės,
Gal reikėtų, o, galima įdėti, bus euro palėtės, žinai, kaip atrodo euro palėtės, Virginio? Taip. Įdėsi nuotrauką, ne? Ot, mes padėsime taip, ot, su koreguostas. Aš laivu, matot, ne visada išėjus laivu vest, live tai yra gyva transliacija, nes norisi įdėti jums nuotrauką, kad jūs suprastum. Todėl, ot, turbūt, aš kuriam kampe būsiu, Virginio? Taip rodyti pirštų, taip pirštų rodyti, taip. Čia. Tai va, čia bus euro palėtė. Va čia euro palėtė. Jis susideda iš lentelių. Jas, aišku, su viniukais sukala, surenka, sakykime, ne? Ir jos naudojamas, nu, gabenti, logistikoje, ir turi didžiulę paklausą antrinė rinkoje, turbūt taip lietuviškai, antrinė rinkoje, tai yra po to, jos nebūtinai turi būti padėvėtos. Be jų negalima euro, kodėl tai yra reikalavime, kad viskas būtų kraunama, nes atvažiuoja elektrokaras, pakeliai, įkrauna į vilkiką puspriekabę ir tai gabena kažkur, paskui iškrauna patogu ir jie lieka. Prekės išparduoda, išvežioja į partuvius ir lieka. Ir jie supirkinėja. Ten būna sulaužyta, restauruojata ir irgi tokia visa verslo niša yra didžiulė, nes didžiulis skaičius prekių, kiek mes vartojam, tai yra milijonai tų euro padėklų. Ir jos kiti supirkinėja vat, iš urmo bazių, iš visų tų logistinių centrų. Tais laikais supirkinėjo, dabar kitaip vyksta. Buvo visokių galimybių ten daryti plastikinius, ne, ir taip toliau, bet iš esmės populiariausia buvo mediniai. Tai kai kurie supirkinėdavo, kiti restauruodavo, tai yra lentutės, iš ten 3-5 surinkdavo 2-3 ir parduodavo. Ir Europai kainuodavo brangiau, bet jų neužkrausi ir veši. Reikėdavo surasti, sakykime, nu, tokį kaip pirkėją, kuris pirktų tai. Perka be abejo lentelės, to, kad yra daugiau telpa, nu tarkim, aš dabar neprisimenu tikslių skaičių, bet iš esmės, jeigu veši palėtės vilkiko tam priekaboj, tiesiog neišardės jų, jeigu tai nebus lentų lentelės, nu žinau, kad ten 10-20 kartų daugiau gali kaip lentelėm suvežti. Reiškia, galima supjaustyti medieną, sudėti, supakuoti, vežti į užsienį, jie iš tos medienos, iš tų lentelių sukala, surenka palėtės ir pardavinėja. Kaip naujas. Tai yra didžiulis verslas, bet svarbiausia rasti, kas sugebėtų nupirkti daug. Nes iš esmės tas antkainis, ta marža, antkainis nedidelis, tai reikia srauto. Nu, tarkim, 10 priekabų vilkikų, nu, tų fūrų vadinamų, ne? Ar ten 20 į mėnesį, tada tu jau uždirbi kažkokius tai pinigus gerus. Ir aš buvau nusiustas, nu, matau, dar viena tokia, ir irgi kažkas, kas vėlgi galbūt dirba prie kokios urmo bazės, nu, Kaune bent jau, arba pas mus Lietuvoje gali va tokią nišą surasti, pasirodo, galima ten supirkti, suskaldytas, sulaužytas, jas atrestauruoti, parduoti atgal, nežinau, gal nuomoti galima. Aš nesidomėjau dabar rinką, nežinau to, kas vyksta, manau, kad technologijos kažkaip galbūt auga, nes taip medienos tiek gadinti, nežinau, bet tikriausiai vis tiek tas vyksta. Ir aš buvau nusiustas tenai ieškoti, nusivizduokite, sako, važiuok, surask pardavėjai. Suvizduokite, prancūzų kalbos aš nemoku, tai Prancūzija. Gal po to aš kaip ten keliaudavau daug ir įsimylėjau tą šalį, aišku, man labai patinka, viena man trejetukio geriausių šalių, kur, jeigu taip gyventi reikėtų. Tai tiesiog, nu, kaip surasti? Aš paskui pasakosiu jums, kaip aš surasdau iš tikrųjų ir verslus, ir nišas, ir žmonės, taip. Žmonės keistai labai kartais sako, eik susiras, o tai kur man važiuoti, tai ką man daryti? Nieko, sieskai mašiną, taip, su riziko, kūrų, pinigais, bet tu surasiu, gausi procentą. Ir aš nuvažiavau, man atrodo, pravažiavau apie 8000 km. Važinėdavau visur. Matė, logika kokia. Kur gali būti tie, kas gali nupirkti iš mūsų medieną? Reiškia, lentpjūvės, gamybinės įmonės, baldų gaminimo įmonės, didelės kompanijos, kurios randasi. Nu, tai be abejo, randasi tikrai ne centre, Paryžiuje ir tarp. Tai kažkur tai tarp, kur medžiai, mediena, kur autostrados. Ir mes va taip važinėdom su draugu mano, mes važinėdom, žiūrim, angaras, važiuojam, klausiam. Ir va taip, mes, nežinau, man atrodo, ten apie 20 dienų mes važinėjom ir ieškojom, va taip, ir suradom keletą kompanijų. Po to dėl tam tikrų priežasčių atšaukė visą tą dalyką, man kompensavo be abejo mano išlaidas, aš neuždirbau, bet man kompensavo, viskas ok. Bet, nu, tam, dėl tam tikrų, nežinau kokių, aš neprisimenu dabar, atšaukė ne visiems to verslo, bet aš suradau pirkėjus, tai irgi vėlgi kaip anekdotas, kai atvažiuoju didžiulis ten stiklinis pastatas, labai gražus, aš įeinu, aišku, žiūriu tokius du pacanus, ten, ko jūs iš manęs norit, o draugą pasiėmiau su savimi, nes jis mokėjo prancūziškai. Tiesiog jis Prancūzijai gyveno, sakau, kaip atostogos, aš tavo mokėsiu ten kitą, tu matas sprendimas, nemoku prancūzų. Surandu draugą, kuris moka prancūzų, ten
duodu jam, jie sako, aš galiu paimti atostogų dviem savaitėm, bet atostogas nori palsėti, sako, aš tau kompensuosiu, kiek tu nori už dieną. Nu ir mes taip draugiškai, kad tai nebūtų. Mes keliavom, aišku, jis taip, nu, šiek tiek galbūt ir galbūt palisėjom, bet, nu, nežinau, tas polsis toksai, kai alkanas esi. Bet buvau nuvažiavę be abejo ir pakrantė žydruoju, kas ten, wow. Kai dabar prisimenu, važiavau tada, ten kiek buvo senai, su trečiu Volkswagen Golf, toks Volkswagen Golf, trečias, trys. Kai dabar prisimenu, dyzelis, TDI ir mes su jo lėkėm labai ten daug kilometrų. Todėl viskas draugai įmanoma, reikia žiūrėti paprasčiau. Paimti ir daryti. O žmonės pradeda galvoti visokius pasiteisinimus. Vat, jeigu aš mokėčiau prancūzų, mokėčiau anglų, visada yra sprendimai. Nėra situacijos, kurios neįmanoma išspręsti. Ir aš todėl vat, noriu visą tą pasakų, kur gal kažkam atrodo, nu tai ką čia tokio, a vat tu paimk ir padaryk. Kai aš pasakau, atrodo, o logiškai, bet kodėl nepadaro žmonės? Milijonai žmonių nepadaro, taip svajoja, svajoja, nori, vis nori ir nepadaro. Būtent dėl to, kad jie vat ir nežino. Ir aš duodu sprendimą, taip, suras draugą, kompensuok jam tą kelionę kažkiek, susitark ir važiuok. Ir mes taip važinėjom, sakau, 8000 km pavažiavom per tam beveik mėnesį. Ir suradom vieną gerą stiprią kompaniją, kuri irgi, sakau, nu tu ateini, tu žiūrėjau, kažkai jaunys, sako, mes čia vešime dieną tau, mes čia tau 20 vilkikų atvešime, ten žiūri, kokie, kur, kas čia tokie, pliusai mus žiūrėjo visi kaip trečią šalį. Čia buvo senai, sakau, čia 20 metų atgal ir kas jūs tokie, nebuvo tada mobilių telefonų, nežinau, gal buvo kažkokie dideli tokie. Tai buvo įdomu, bet viskas įmanoma, draugai. Ir taip, aš dariau, ką galėjau, nu, galbūt kažkur kokiam momente tiesiog susidėliojo taip taškai ir kas žino, kur aš būčiau dabar, jeigu būtų pavykęs tas sandoris, tarkim, ir mes galbūt dirbtume 5 metus tą medieną, nieks nežino, kas būtų. Todėl, kas buvo įdomu, kad tada aš gavau pirmą pamoką iš prancūzų, kad darbas yra ne viskas gyvenime, kad gyvenime tikslai, nežinau, pasiekti savo tikslų arba pinigai, dar ne viskas. Ir kai mes ateinam, pas juos tokios akis, čia sako, atvažiuokit, vėliau nėra tų šeimininkų, jauni tokie bahūrai, dar žinokai, tokie Porsche, ten geros mašinas, wow, kaip kietai, kaip fainai. Sako, atvažiuokit kitą dieną, pašnikėsim, papasakosit, pasakykit, ko reikia, mes gerai atvažiavom ir pataikėme ant pietų. Ir mes, aišku, tokie, tai va, čia biznis, sako, pala. Dabar pietų, sako, grapos, išgerk, kaip dieną gert, aš visais negeriu iki 25 metų. Kaip, nu ne, aš ten negeriu, nu tai išgirti palaiduok, sako, papietaujam. Kaip, taigi mes atvažiavom, sakom, 2-3 tūkstančius kilometrų iš kitos šalies, sako, nešėjant rytoj. Aš gavau tada irgi tokią pamoką, kurią prisimenu, kad pasirodo taip, o iš tikrųjų ką keičia dieną. Taip reikia skubėti, reikia lėkti, bet kartais... Nesako, kad reikia atidėlioti, nesako, kad rytoj. Rytoj yra niekada, dažniausiai. Bet jis sako, grapas išgerkas, įplaido gražus oras, sako, saulė, kalnai, vaizdas geras, miškas. Sako, po to pakalbėsi. Ten buvo pirma pamoka, kad pasirodo, nereikia lėkti akis išdegusiais, nes kai kurie žmonės gyvena gerai, pas juos viskas ok. O tu atvežioji su kažkokio tai pasiūlymu, kuris tau svarbus, jiem nėra toks svarbus. Jiem galbūt mūsų ten tas... Sandoris gal yra 5% nuo to, ką jie uždirba ir jie nėra taip svarbu kaip mum. Mesgi matuojam visą laiką pagal save. Taigi čia pinigai, čia gyvat reikia, čia gyvat super, bet čia aš matuoju tik pagal save, man tai svarbu. O kitam žmogui, milijonieriui, milijardieriui, tai nėra taip svarbu. Ir reikia irgi mylėti ir suprasti žmogų, kad jisai neskuba. Ir tai irgi mane, aišku, lavino ir aš žinau, kaip daryti, sudarinti sandorius, kad pasirodo gali su to žmogums slidinėti, polisiauti ir taip toliau, mėnesį netekalbėti niekada apie jokį verslą, o po to patruputuką kalbėti. Ir man buvo anksčiau tai mistika, kodėl aš negaliu kaktą pasakyti. A todėl, kad žmonės jie sotus, jiem nereikia ant tiek to, kaip tau. Ir kai mes matuojam pagal save ir sakom, taigi aš tau siūlo gal sandorį, mes konfliktą įsivėlėm, žmogus sako, ačiū, man neįdomu. Nors galbūt, jeigu jūs palengvai įdinėtumėt, bendrautumėt, pagalvotumėt apie jį, kaip jis jaučiasi, kaip jis gyvena, ko jis nori, jūs daug daugiau pasiektume. Tai va toks nuotykis įdomus. Todėl dabar turėčiau tikriausiai vertinti pagal 10-balę sistemą, ant kiek dabar aš, aišku, per savo prizmę, aš nesu medienos karalius, kad ten pasakyti ir taip toliau, bet visgi aš turbūt kreipiuosi daugiau į tos, kurie nori daryti karjerą kažkokioje veikloje, versle, kažkokią karjerą, kilt karjeros laiptais, ar gamybinė į kompaniją, arba mes kalbėsim apie įvairias, ir logistinės, ir gamybinės, ir startuolius, apie įvairias. Ir
Mažo to, kad aš noriu parodyti, kad vat, kaip galima uždirbti pinigus, kad pasidarė taip sudėtinga, kad viskas adekvatu, kai tu įdedi darbo, kai tu, vat, tarkim, man reikėtų suorganizuoti, baigiant šią temą, su gabenimu palėtinių lentelių į Prancūziją, tai yra darbas. Aišku, aš jas pirčiau iš Kaliningrado srities, nu kur pigiau, supirkinėčiau padėvėtas, ten galbūt, nu, pavyzdžiui, jeigu reikėtų vežti, išardyti galima net, jo, arba užsikinėčiau ten, kur pigiau. Mediena gali būti iš Baltarusijos, pavyzdžiui, buvo tuo metu pigi, gal ir dabar net, tai veži galbūt į Kaliningradą, nes darbo jėga pigi, tada supjausti, jie supakoji, veži tranzitų per Lietuvą ir Prancūziją, reikia Prancūziją išmuitinti, sumokėti muitę, bet tas visas darbas, jis atsiperka, nes tu jį dirbi. Pas mus dabar čia visi dropshipping ir taip toliau, tai yra neįdėti jokio darbo, aš nesakau prieš, viskas ok, bet jūs nesitikėkite daug uždirbti, nes, nu, tu tiesiog reklamuoji ir nuperki, kai tau net pinigų sumoka. Puiku, super. Bet reikės labai daug daryti, nes labai mažas antkainis. Nes mažai darbo įdėta. Kuo daugiau darbo, tuo didesnis antkainis. Todėl, kai kiti galvoja, kad kiti jūs įmeta ten 90% ar ten 50%, wow, kiek tu uždirbi, bet kiek tu įdedi darbo, koks, kiek sunkus, kiek rizika. Ten yra daug faktorių rizikos, ten mašina sulūž, sudaužys, ją pavoks, jinai sudegs, ar apdraust, ar kaip, vairuotojas, nu visokių daug dalykų. Todėl noriu duoti jums šimtus verslo idėjų, nes tai dabar, ką aš jums papasakau, tai yra, nu, turbūt 10-15, ką galima kur užsidirbti. Ir kur galima iškoti kažkokį tai sferų nišų, kur galite uždirbti pelną, arba įsidarbinti, arba kažką veikti. Taigi, iš 10 balų sistemoje, nu, medis, aišku, jisai svarbus ir jis visur mūsų supa. Bet dabar yra perdirbimus technologijos, dabar yra pjuvinos, drožlės, yra įvairūs dalykai ir matome, kad eina į tai tokie, žinot, IKEA style, žinot, IKEA, kur va, tie visi tokie ekonominės klasės baldai. Mes dabar tampam vartotojai. Reiškia, medis kaip tas toks medis, kad jis jau geras, kokybiškas, tam, mažos, taip toliau, kainuoja labai brangiai. Ir visi eina daugiau tą pigesnį, tai yra, nu, ar remontas namie, ar dar kažkur, tai eina visgi ten, tokia, kaip sakykime, perdirbimą, ne, nu, drožlį, nes nu, čia va, irgi plokštė, drožlio plokštė, kaip ten vadinasi angliškai, lietuviškai, nežinau, DSP, reiškia, nu, todėl pačią tokį kaip lentpjūvę, taip toliau, manau, kad pakankamai sudėtinga, nes tai tampa tokiu jau medieną prabangos prekia, reiškia, tai reikia galvoti apie eksportą. Todėl ne Lietuvoje, ne vietoje, kur darbo jėga jau brangesnė, todėl yra daug tokių subtilybių, kurias reikia numatyti. Todėl tiks pakankamai sudėtingas biznis, verslas, kuris reikalauja tikrai jau daug pastangų. Tai nėra taip lengva, kur tikrai yra lengvesnių galimybių uždirbti pinigus. Taip, tu įdomu, bet čia manau, kad didžiausia problema surasti jau tokius vat, kažkokius tai sakykim, užsieninius partnerius, tai galbūt Kanada, gal Amerika, gal Naujoje Zelandija, kur kažkur toliau, kur tai dar brangiau, kur labai ekologiją prižiūri šalis, kurios perka dažniausiai šiukiu tai trečių šalių, sakykim, ir todėl didesnė marža, didesnis uždarbis ir gali išgyventi, nes jeigu čia nupirkti ir čia parduot, labai maža marža, labai mažas antkainis, ir todėl reikia labai didelį apyvartą. Ir tada, kai didelį apyvartą, mažoji šaly tai yra sudėtinga. Ir jeigu tu tik sumažini, jeigu tu gali net neišgyventi, neišlaikyti verslą. Aš kalbu be abejo sukurti verslą, užsidirbti pinigų. Todėl aš duočiau 5-6 balus lentpjūvei, o tarp tarpininkui, nu, sakykime, tokiam, kur užsiima logistiką, nu, nuperka medieną arba vat, komunikuoja su užsienio kažkokiam įmonėm, kurios perka iš tavęs, aš manau, kad apie 6-7 balus aš galėčiau duoti tokioje galimybė užsidirbti pinigus. Kodėl toks mažas? Ne dėl to, kad tai nerealu ir tai sudėtinga, dėl to, kad, ne tai, kad nerealu arba mažas uždarbis, dėl to, kad tai yra sudėtinga. Reikalauja daug ISO, daug sertifikatų, didžiulės atsakomybės, užsienio kompanijos labai stipriai pasikaušiusios teisinė sistemoje, nedaug dėvė kažkokias netitikimas, jie tau gražina prekes, tu prarandi, turi nuostolius, tai yra, nu, pakankamai sudėtinga. Todėl, ne dėl to, kad tu mažai uždirbsi, bet dėl to, kad tai yra sudėtinga. Lentpjūvė kaip tik atvirkščiai. Galbūt tai nėra sudėtinga, bet uždarbis yra mažas. Todėl lentpjūvėje aš duočiau 5-6 balus, gal arčiau kaip 5 su pliusu, o prekybai mediena, tas sportavimas, eksportas, nebūtinai iš Lietuvos. Aš už miškus saugot, labai irgi norit labai daug visos žemės nupirkti, kad liktų vaikam, nes kad nesupjausėtų, tai yra irgi planuose įrašyta. Bet, nu, vis tiek, ar tu nupjausi, ar kitas, nu, čia versas nieko nepadarysi. Jeigu tu nedarysi, tai o to reikia, poreikis turi, nu.
Jeigu širdys, aišku, dega, darykite, jokių problemų. Tai duočiau 6-7, bet galbūt 7 su minus. Taip. Kol kas tiek. Antras mano bandymas. Laukiu jūsų komentarų, užduokit klausimus. Aš netęsiu tos temos, nes aš taip manau, kad aš pasakiau, ką turėjau. Kai kurios galbūt bus ilgesni video. Sakau, nesiteisinu, bet tiesiog tai yra, ką aš prisimenu. Manau, tai svarbu, nes kažkam net tas ir toks trumpa apžvalga, tokių dviejų susijusių, sakykime, verslų, manau, padės kažką supras daugiau ir tai sumažins klaidų skaičių iki link jūsų tikslo. Ačiū, kad žiūrėjote, komentarą pačioj, pasidalinkit, paspauskit like ir ačiū, kad buvot ir žiūrėjot. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.